Pasaka apie susisiekimo ministrą. Gyveno kartą Vilniuje toks beveik žmogus. Jis ir atrodė beveik kaip žmogus, ir valgė kaip žmogus, ir vaikščiojo kaip žmogus, tačiau buvo ministras. Ir ne bet koks, o susisiekimo ministras. Šis ministras padėdavo visiems, kas tik norėdavo su kuo nors susisiekti. Lietui su žole, batui su keliu, vyrams su moterimis, vaikams su tėvais, arkliams su rugiagėlėmis ir taip toliau. Bet niekas visame plačiame pasaulyje nežinojo, kaip tas ministras atrodo. Kodėl? Ogi todėl, kad susisiekimo ministras buvo labai negražus ir stengdavosi, kad niekas jo nepamatytų. Dirbdavo jis užsirakinę savo kabinete su nuleistomis užuolaidomis, o į darbą atvažiuodavo automobiliu užtamsintais langais. Susisiekti su susisiekimo ministru būdavo galima tik telefonu.